Labas vakaras, sveiki ištikimieji, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, vasara baigėsi, tačiau mūsų nuotaika išties yra puikiai, suprantama kodėl. Pagaliau startuoja šis 26-asis Lietuvos krepšinio lygos sezonas ir na, būtent tai yra viena iš tų priežasčių, kodėl nuoširdžiai smagu, kad atėjo ruduo. Šiandieną turėsime progą stebėti pirmąją bronzininko Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio. Žaisti šioje komandoje, aišku, jam yra garbė. Čia puikus Martyno Varno reidas. Individualiai susidorojo su poro varžovų Varnas. Ar įsitikėti, kad na, šis sezonas asmeniškai Varnui bus toks proveržys, o čia Gytis Masiulis taip pat. Prie Kėdainių klubo. Gytis Masiulis iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Į Neptūną atvyko nuomos pagrindais. Kauno Žalgiris paskolino į Uostamiesčio klubui, tikėdamasi, kad na, padarys proveržį. Kaip ir minėjau, iš Lenkijos atvyko jis, išties atletiškas krepšininkas ir komandai negali padėti ukrainietis. Tačiau yra ir dar vienas praradimas. Proveržys dabar išties mėgstama sakyti tą dalyką. Oi, nuo lentos rezultatyvus krepšinis kol kas. Mikalauskas perima kamuolį iš gerokai labiau patyrusio varžovo, pats iki galo, 2 taškai. Švyturio arenos ir galims patinka, kai taškus pelno jaunimas. Aldas Vasilius, o koks sudėtingas metimas. Dėl to, kaip jis pati Buterlevičių, kad na, žaidėjas nuolat būna susiraukęs. Kitas treniruočių metu tarsi nuolat citriną valgytų. Jo karjeros hotelė yra čia, Lietuvoje. Olinsas ilgai įsilaiko ore, 2 taškai yra įskaityti ir pelnęs taškų. Trečiojo kėlinio metu. Osvaldas Olisevičius tuo tarpu tęsia savo solo pasirodymą. Penktasis jo taškas. Labūt, o, Džerajus Grantas. Čia jo klasika. Dabar betrūksta tik įspūdingo dėjimo, jo nėra, tačiau 2 taškai. Kontrolinės rungtynės taip pat ankstesni metai. Nėra tas pats lygis, o čia Džerajus Grantas daro. Tomas Delininkaitis mato Džerajų Grantą ir čia iš viršaus sirgaliai dievina. Na, dabar, aišku, Nevėžiui pirmiausia reikia išvengti pražangos. Grantas. Priima kamuolį, 2 taškai, Džerajus Grantas. Uivaris. Nusprendė patikrinti. Čiurnas, 3 taškai. Bet tas kamuolys išslydo iš rankų patyrusiam žaidėjui. Dombrauskas per visą aikštę, 2 taškai. Persvara, plus 10. Džerajus Grantas. Maldūnas prie jo, taip pat ten jungiasi Varnas, 2 taškai su pražanga. Niekas panašu nesutrukdys Grantui. Ir toliau nepralenkimas. Pagal rezultatyvumą, 20-asis taškas jau dabar. Jau 6-asis atkovotas kamuolys, Martynas Varnas iki galo, 2 taškai yra įskaitomi. Žiūrėjus bando spausti, tačiau atsiranda erdvės Klaipėdos Neptūno bokštams, Seimas Galdikas. Iš viršaus. Atsiliepia tik nuo Kailo Weaverio, oi, Regimantas Miniotas. Įspūdinga jo atomazga, Neptūnas nepalūžo po pirmosios, ne pačios sėkmingiausios rungtynių dalies. Po pertraukos mes pamatėme tokį Klaipėdos Neptūną, kuris na, išties gali drąsiai pretenduoti į kovą dėl BCF Lietuvos krepšinio lygos medalių ir būtent na, jų tikslas yra toks pasipuošti apdovanojimais.